Be abejo, vestuvės yra, galbūt anksčiau buvo tokia šventė Lietuvoje, kur daugiau mažiau balta suknelė ir juodas kostiumas, bet atkeliavo nepriklausomybė, keičiasi mada, keičiasi tendencijos ir vestuvės kuo toliau, tuo labiau tradicinės be abejonės išlieka, tačiau jos vis plečiasi stiliaus prasme ir labai visokių įdomių dalykų sugalvoja žmonės. Tai aš pabandysiu papasakoti trumpai šiandieną apie 5 pagrindinės idėjas jaunikio, kaip būtų galima apsirengti. Vėlgi iš karto noriu akcentuoti, kad rengiant atskirai jaunikį ir rengiant atskirai jaunai, netgi jeigu juos labai gražiai aprengsim ir sustatysim tada vieną šalia kito, jeigu jie tarpusavėje nesiderins ir nedarys to kartu, bus labai sunku atrodyti gražiai. Nors po vieną nuotraukos, aišku, bus gražu. Tai dėl to labai svarbu, iš tikrųjų, ruošiantis vestuvėms, derinti tarpusavį aprangą. Tai kadangi jaunosius, žinau, tas dalykas yra, kad jaunosius turėdamas savo vestuvinės suknelės, jos nerodo jaunikiam jų iki pat paskutinės tos vestuvių dienos. Ir ko gero, jeigu kažkas iš jūs ruošiatės tuoktis čia sėdinčių, tai ko gero, kai kurios jaunosius, manau, kad irgi taip darys. Tai klausimas kyla, o kaipgi tada viskas susiderinti? Tai va tada galite kreiptis į mane, aš paprašysiu jaunosius, kad atsiųstų man suknelę, aš nuotraukos jaunikiui nerodysiu ir viską padarysim tada gražiai. Bet užteks tada apie mane, keliaujam apie 5 pagrindinės idėjas, kaip minėjau, jaunikio. Kairėje pusėje labiausiai oficialioje pranga, dešinėje pusėje mažiausiai oficialioje pranga. Čia labai tik su... Čia baltos kelnės, čia nėra tik lemeliai, jis neina tik su... Čia yra baltos kelnės, tiesiog jau nesimato. Va. Nes, aišku, įdomu būtų lemeniai ir tada Calvin Klein apatinis trikotažas, kur nors paplūdimi, galbūt taip, bet ne. Tai pirmoji aprangos idėja būtų smokingas, labiausiai oficiali, tai ko gero galbūt teko matyti ypač Jameso Bondo filmuose, labai dažnai tai yra rodoma, kuomet tai yra, anksčiau buvo juodas kostiumas, juoda peteliškė, juodi blizgantis batai ir balti marškiniai. Tai ypač jeigu grįžti 60-osius metus, tai buvo tas toksai tikro vyro sinonimas. Tačiau ilgainiui, kaip minėjau, mados keičiasi ir smokingas dabar tikrai nebūtinai juodas, jis gali būti lygiai taip pat tamsiai mėlynas ir netgi atsirado dabar vienas iš variantų, kad švarkas koks nors raštuotas, languotas, žalias, mėlynas, kelnes juodas. Tai variantų yra daug. Tačiau ne visi nori atrodyti taip oficialiai ir labai dažnai, ko gero sakyčiau, turbūt šitas variantas yra dažniausiai renkamasis Lietuvoje, tai yra klasikinis kostiumas. Dažniausiai mėlynas, nu turbūt Lietuvoje 80% mėlynų kostiumų. Ir balti marškiniai ir rudi batai. Tai čia, kas Lietuvoje galbūt dabar jau po truputėlį ateina į madą, iš tikrųjų seniau užsienio šalyse, tarkime jau kai Italiją kalbėtume Europą, labai senai jau buvo. Tai visi atrodo dažniausiai va taip. Ir tada tie, kurie nutarė pabandyti padaryti, na, kažkas panašaus į tai, bet ne visai taip, pabando padaryti, kaip aš pavadinau, įdomus kostiumas. Po to apie visą šitą kiekvieną plačiau ir papasakosiu. Tai čia ne visai matos, bet turbūt skirit, kad čia yra ryškesnė mėlyna spalva. Čia tamsesnė. Tai įdomus kostiumas yra susijęs su tuo, kad yra žaidžiamas su spalvomis, su raštais, su detalėmis, galbūt kokios nors taškuotas kojinės, kažkoks tai languotas kostiumas, marškiniai galbūt irgi ne visiškai lygus. Tai yra žaidimas su detalėmis. Išskirtinumas atsiranda. Tada, kai kas nenori kostiumo ir ypač labai dažnai, tarkim, vasaros metu, jeigu vestuvės vyksta kažkur, tai galbūt paplūdimyje, Italija, va tokia atmosfera itališka pasirenka švarko ir kelnių kombinacija. Tai labai dažnai tai būna iš lino, nes, na, kaip plus 35 apsivilkti kostiumą dviejų dalių, tarkim, iš Vilnos siūtą su storiais marškiniais gali būti gal kiek per karšta. Tai vėlgi yra dar mažiau oficialus aprangos darinys, kelnes ir švarkas, ir kai kas iš švarko atsisako ir vietu švarko pasirinka lemenį. Irgi bent jau internete, jeigu žiūrėjot, ieškojot kažkokių darinių, tai va šitas irgi pakankamai populiarėjantis yra dalykas. Kai pabroliai, jaunieji tiesiog būna lemenė, tiesiog užsimeta ir kelnes, tai dažniausiai būna vėlgi kažkur paplūdimys, visiškai neoficialiai aplinka. Tai apie kiekvieną iš šitų šiek tiek plačiau. Smokingas. Trumpai, ko skiriasi smokinginis kostiumas nuo įprasto. Prieš tai dar paklausiu, ar kas nors galvojat iš jaunikių arba iš damų, kurių jaunikių nepavyko atsivesti, apie smokingą vestuvių metu? Galvojat? Puiku, jeigu bent vienas yra, labai gerai. Tai smokinginis kostiumas, smokingas nuo paprasto kostiumo skiriasi keletų svarbių detalių. Tai visų pirma yra atlapai, kurie būna pagaminti iš šilko arba iš tokios blizgios odos medžiagos ir jie niekada nebūna po tokio tipo, kaip pas mane nupjauti, tie vadinami nupjautiniai arba nočio tvartai. Jie būna arba smailėjantis, arba kaip čia likti šalikas būtų. Toliau skiriasi švarko kišenės, jeigu pas mane švarko kišenės matotis iš tais atvartais,
tai smokinginės kišenės jų neturi ir jos visada atrodo įpjautinės. Toliau kelnės, irgi kadangi smokingas yra iš kariuomenės atkeliavęs aprangos derinys, kelnės turi šonį einančią tokią juodą juostelę, kuri dažniausiai šitą juostelę būna tokia pati kaip čia. Ir jų sagos būna viena saga ties šita vieta ir jinai būna aptraukta irgi ta pačia medžiaga, rankogaliai taip pat. Tai va, tai jeigu galvojate apie smokingą, tai jis truputėlį kitaip atrodo. Nežinau, ar jau buvot nukeliavę iškoti ir žiūrėt, bet labai, labai daug prekių ženklų tiesiog padaro juodą ar tamsiai mėlyną kostiumą ir apsimeta, kad nu, čia smokingas. Ar ne? Tai jeigu jūs norite tikrai padaryti išskirtinumą ir tikrai atrodyti va, tą vakarinę black tie vadinamą prangą, tai tokie skirtumai. Marškiniai jie neturi sagų, jie turi skilutes. Ir tas skilutes veriasi va, tokie, va, vadinami, aš jas vadinu smeigiam, nežinau kaip iš tikrųjų lietuviškai, vadinu smeigiam. Tai yra susisega vietoj sagų, be abejonės rankogaliai taip pat sagų neturi ir rankogalius įsisega sąsagos. Toliau, aišku, privalomas atributas juoda peteliškė, tai tik tai nebandykit nusipirktos, kur susisega. Ir išmokyti išsirišti nėra taip sunku. Toliau balta nosinaitė, šilkinė gali būti medvilninė, lakuoti batai, blizgantys lakuoti batai. Kojinės geriausiai rinktis iki kelių ir geriausiai, kad kojinės būtų tokios pačios spalvos, kaip yra jūsų kelnės. Jeigu juodas, tai juodas, jeigu tamsiai mėlynas, tamsiai mėlynas. Jeigu patinka petnešos, galite prisisegti petnešas, tik tai prisisekit ne su tais smeigtukais, o tada kelnės jau darykit, kad būtų su sagutėm. Jeigu norit tikrai atrodyti maksimaliai pagal etiketą ir maksimaliai pagal tradiciją. Bet tai yra neprivalomas atributas. Ir vėlgi, jeigu nėra pernelyg karšta ir norisi, galima pasirinkti po apačią apsivilkti pušvarkų papildomai liemenę, kuris skiriasi nuo klasikinį to, kad turi didesnį iškirptę, tam, kad kai smokinginis švarkas susiseka, kad čia pilnai matytis, nes maniškė, tarkim, dabar nepilnai matos. Arba, jeigu yra ypač šiltojų metų laiku, kamerbandas vadinamas, tokia va, susideda juostelė, primena, atsimenat, kai būdavo tokios iš dirbtinės odos padarytos, būdavo turgos, jokį gražą padavinėjo. Kažkas panašaus, tik tai atrodo žymiai elegantiškiau ir tos įpjavos dažniausiai jos yra netikros, o tiesiog imitacija. Tai vat smokingas. Toliau jau kalbėti apie paprastą kostiumą, tai jisai klasikinis tiesiog toks kaip mano, tarkim, dviejų dalių. Ir variantas galėtų būti vėlgi tie nematomi baltieji marškiniai, nematoma baltoji fantazija. Galima pasirinkti tuomet marškinius taipogi su sasagomis, galite ir su sagom, čia tikrai. Kaklaraštį dažnai labai renkasi irgi panašios spalvos, kaip čia tarkim yra tamsiai mėlynas kostiumas, tai tamsiai mėlyna kažkokia kaklaraštį. Vėlgi pasirinkit kojines, pasirinkit jas iki kelių, kad jeigu fotografas fotografuos jūs ir jūs būsit atsisėdę ir užsikėlę kojų ant kojos, kad nuogoji blauzda neišlystų netyčia. Batus galite pasirinkti tiek rudus, tiek juodus, nors tarkim jeigu kalbėti apie ceremonija, kaip vestuvės, kaip ceremonija yra pakankamai oficiali. Ir iš tiesų, jeigu norisi formalumą ir oficialumą, tai jie turėtų būti juodi. Žinau, kad juodų batų lietuviškos parduotuvės yra tikrai prikištos ir labai daug yra tenai, bet vestuvės iš tikrųjų reikėtų būtent juodus apsiauti. Ir tada reikia nepamiršti arba petnešas, arba diržas. Abiejų ne. Galima nei vieno, jeigu nusprendžiat nei vieno, tai tada kelnėse neturėtų būti kilpučių ir kelnėse būna tokie dažnai užsisega tokie dirželiai. Tai parduotuvėse labai retai, kur rasi, tai yra keltas parduotuvių, kur galima rasti, bet dažniausiai tie dirželiai būna jau asmeniškai kisiuomas, yra kelias. Tai klasikinis kostiumas, pilkas, mėlynas, nieko ypatingo, tiesiog, kaip ir sakiau, faktiškai vos ne kas antra vestuvinė nuotrauka atrodo maždaug taip, tik tai, gal kostiumas pilva yra kiek šviesesnė, batai yra rudi. Pažiūrėjom prie įdomesnių dalykų. Čia mano, va, čia tai man jau prasideda įdomu. Čia tokios, jeigu matot, sąsagos su kamanėm. Tokios įdomios. Čia baltosios kamanės, tos pusiau nematomos, žinot, tavęs, ne? Tie pusiau nematomi marškiniai, kostiumas mėlynas, bet jis ryškesnis ir čia ne visai matosi. Aš paskui slaidus, nežinau, kažkur turbūt galėsit paimti, tai ten per kompiuterį viskas žymiai grįžiau matos. Mėlynas ryškesnės spalvos languotas kostiumas. Paliekam baltus marškinius, čia aišku vienas iš begalės variantų, paliekam baltus marškinius kaip drobę tapytojui. Ir žaidžiam. Pasiemam raštuotą raudoną kaklaraštį, pasiemam, pavyzdžiui, geltoną fantaziją, pasižiūrim, kad tarp visų trijų būtų bendras kažkoks tai bruožas. Šiuo atveju mes galim surasti tą bruožą, turbūt matot, ar ne, išvelgit, kad čia yra mėlynas, kostiumas mėlynas, čia yra mėlynas, kostiumas mėlynas, čia yra geltonas, čia irgi yra geltoni apvadai. Ir iš esmės žaidimas su šitais trim elementais, kai marškiniai yra balti, tai jie kaip drobė yra, tai iš esmės tinka bet kas, bet žaidimas toksai ir gaunasi, kad dažnai kaklaraštį prie kostiumo prisiderina vyras, kokią fantaziją dėja. Nežinau, kaip čia suderinti. Taip, tai yra pakankamai sudėtingai. Įsivaizduokit, čia mes, pavyzdžiui, marškinius su juostom arba langeliais. Daugybė raštų, daugybės spalvų. Labai paprasta.
Kostiumą ir marškinius pasiėmėt ir apsivilkot. Fantazija ir kaklaraištis. Galit pabandyti parinkti spalvas, kurios būtų. Pavyzdžiui, kaklaraištė, kad būtų spalva iš kostiumo, o fantazija, kad būtų spalva iš kaklaraiščio. Arba fantazija, kad būtų spalva iš... Kažkur turi persipinti. Ta pati spalva nebūtinai identiškai turi būti. Vieno dalyko, kurio nedarykite. Labai dažnai būna komplektuose pardavinėjama peteliškė arba kaklaraištis ir lygiai tokia pati masnaitė. Tai nedėkit šito. Ir pardavėjai jums ko nepasako, tai viskas gerai, komplektą galite nusipirkti, viskas puiku. Bet jūs nesiriškite to paties kaklaraščio ir nedėkite tos pačios fantazijos. Nes čia yra viena iš tų stiliaus klaidų, kur labai daug kas dar, na, tiesiog apie jas niekas nepapasako. Tikslas to komplekto yra toksai, kad tu turi iš tos pačios medžiagos ir tą ir tą. Ir kartais tu gali pasirišti kaklaraščio, kartais tu gali įsidėti fantaziją. Bet turi keisti. Pasirinkam įdomesnius batus, pavyzdžiui, monkus vadinamus, batus su sagtimi, rudus. Kojinės galite jums paprastas, galite, jeigu tai yra vasara, nematomas, jeigu nebijot savo kulkšnių rodyti. Čia jau galima rodyti, nes tos kojinės jau tokios yra, kurių tiesiog nesimato. Nors kai kuriem vyram be abejo dar nogas kulkšnis yra, čia tik tai moteriam. Ir vėlgi, diržas gali būti rudas, arba petnišas, arba gali būti nieko, jeigu jūsų kelnėse nėra kilpelio. Švarkas ir kelnės, ta pati idėja, kaip buvo prieš tai, tik... Kadangi kelnės yra kitos spalvos, reiškia, dar sudėtingiau tam paderinti, nes jums reikia suderinti švarką, kelnės, marškinius, fantaziją ir kaklaraištį. Penkis dalykus tarpusavyje. Tai man atrodo, net nu, moteris taip pat, kaip rengiasi, nu penkių dalykų turbūt nederina tarpusavyje. Nu, trys kokie būna. Tai švarkelis, marškiniai, kelnės, ten, čia penki. Tai įsivaizduot, kaip vyrams sunku. Galvojat, kaip čia nėra ką daryti, ne? Tai čia, tarkim, vasarą įsivaizduokim, kad čia linas, gėlės, balta, dryžiai, tiesiog va, toks va, bendras yra vaizdas, tarkim, vasarinis darinys kažkoks paplūdimi, įsispiriami batai, jeigu esat labai konservatorius, nu apsimaukit tas kojines, okei, tik tai ne juodas, o tarkim, gali būti ir tos pačios panašios spalvos kaip švarkas, arba nematomas kojines, ką tikrai čia rekomenduočiau, ir turit tokį stilingą, ne per daug įpareigojantį derinį. Ir paskutinis variantas su nematomom kalinim baltom. Tai yra, pakeičiam irgi į švarką, pakeičiam į lemenę, bet vėlgi, kadangi tai yra nedaug aprangos, tai vasara. Ir ko gero, nu, jaučiat, kad tiek, tarkim, šitas derinys, tiek šitas derinys dvelkia vasarą. Ne? Šviesiai mėlyna yra kažkokia jūra, dangus, balta spalva, pilka spalva. Tai būtent vasariniai tokie deriniai. Po lemenę galit pasisekti petnešas, jeigu ne, tai ne. Ir vėlgi, jeigu konservatorius, taip tos kojinės, ja. Arba nematomas, jeigu vasara šilta ir įsispirimi batą.